Lietuvos tradicinio karate rinktinė iš pasaulio čempionato grįžta su 4 bronzos medaliais. Lenkijoje vykusiose pirmenybėse sėkmingiausiai pasirodė mūsų šalies jaunimo atstovai. Paulius Mackonis iškovojo 3 vietą jaunimo 18-21 metų amžiaus grupėje individualios kumite rungtyje. Jausmas nuostabus. Eilinį kartą man neįtikėtina pergalė, kažkokia staigmena vėl. Bet, kaip sakoma, staigmenas 2 kartus išėlės nesikartoja, tai gal vis dėlto kažko vertas, iš tikrųjų. Dieną prieš individualioje Fukugo rungtyje bronzą laimėjo Dovilė Ladaitytė. Deja, mūsų sportininkai nepavyko apginti iškovotos, tačiau dėl teisėjų klaidos anuliuotos 3 vietos Kogo kumite rungtyje. 3 vieta taip pat atiteko jaunučių 14-15 metų amžiaus grupėje, komandinės kata rungtyje dalyvavusioms Gretai Jankauskaitei, Austėjai Tunaitytei ir Gabijai Tunaitytei. Pirmąją dieną bronzos medalį Europos vaikų taurės varžybose kata rungtyje iškovojo Greta Levickytė. Lietuvos tradicinio karate asociacijos prezidentas Giedrius Dranevičius buvo patenkintas rezultatais ir įgyta neįkainojama patirtimi jauniesiems sportininkams. Aš galbūt vertinčiau tai, jeigu būtų, aišku, daugiau medalių, sakyčiau, labai gerai. Kadangi medalių nėra, bet yra ir 5-8 vietų, o ką reiškia 5-8 vieta, tai yra vieno žingsnio pritruko iki to, kad tu jau užsikabintų medalį. Tai yra viena kova pralaimėta prieš pat finalus. Taigi galėčiau įvertinti pačius pasirodymus balų gerai. Daugeliu iš esančių tai buvo pirmas pasaulio čempionatas. Jie tiesiog pamatė tą mūsų pasaulinę bendruomenę, pamatė, kaip gali būti, pamatė, kokie gali būti sprendimai iš sportininkų, oponentų, kokie gali būti sprendimai iš teisėjų tokiais atvejais, kai irgi reikia įsivertinti. Ir manau, kad tikrai turės kiekvienas apie ką pamastyti, ruošiantis ateinančiam čempionatam. Pasaulio čempionate ir Europos vaikų taurės varžybose iš viso varžėsi 60 mūsų šalies tradicinio karate sportininkų.